Opa! O, kažką sulaužiau. Opa! Opa! Ūkčių savo stabdys, koks kaip tu, vėl, broli. Gerus. Jautrus. Jautrus stabdys. Čia bus bėdų, man atrodo. Opa! Tokių vairuotojų, prie tokios mašinos. O žiūrėk, žiūrėk. Žiūrėk, broli, va, su šalės berniukas stovi kažkoks tai. Čia kitas, paliusui. Visos kitos nesąmonės, žinai, ir dangus. Čia įsėdi, vai, gal paimam. Davai. Ten keura, nu. O! Zdarova, Pauliukas. Pauliu, ką tu? Problema, be mašinos išėjęs, žinai. Tai klausyk, pavešim tave. Tai be abejo. Kaip tik turim porą minučių arba laisvų. Arba skėti galim duoti. Ne, važiuojam, gal gerai. Važiuojam, aišku. Šokam. Taip, aš nežinau, pradžiai, ačiū, kad paėmėt. Žinai, tai nėra už ką, žinai, pažįstamas veidas vis tiek nori įsipažinti. O kuris dabar? Tai šitas mano brolis. Iš karto iškiau. Brolis... Darišas. Taip, brolis brolio. Brolis brolio. Brolis brolio, Darišas. Tai palauk, tai tu esi jo brolis. Jo. O tu jo brolis. A jo, aš brolis. A, ne, aš norėjau šitą iškart. Ir jisai brolis, tai kaip gaunasi brolį ir brolį. Aš iškart norėjau tą giminystę išsiaiškinti, žinai. Tai man pirmas klausimas jums yra 41, ar ne? Nu, tai taip. Klystu, tai, ar ne klystu. 82. Nu, 18 atrodo. O... Kiek dar veža krepšinis, būnant 41? Žinok, dar kaifuojam. Kaifuojam? Nu, jo, super, žinok, dar, nu, kada reikalingi ir esam, aha, ir dar, nu, ant šnicelių duoda, tai super, veža tas krepšinis. Ne, iš tikrųjų, turim dar meilę, turim motyvacijos. Aš manau, kad meilė ta ir atsiranda, kuo toliau, tuo labiau ta meilė. Atsiranda, kad, kadangi žinai, kad jau paskutinis kvipavimas, tai va dar... Motyvuoju save kažkaip tai. Okay. O esat pagalvoję, kada jau čia turėtų baigtis, ar kol veža to, ir kol kviečia, to leina? Žinok, Pauliuk, nėra taip, kad galvojam, kad vat, rytoj jau baigsim. Ne, mes kiekvieną vasarą daleiskim, aha, žinom, kad pailsėsim. Jeigu bus pasiūlymų, nuspręsim. Sėsim prie... Prie bakalo sulčių. Mes niekada neplanuojam. Bakalo sulčių. Taip. Gerai. Einam prie tokių rimtesnių klausimų. Pavyzdžiui, dabar ryto centras yra Ivanas Buva. Ir jis sakė, kad Italijoje žaidė prieš brolį. Ir sakė, kad tai buvo viena sunkiausių patirčių žaidžiant vienas prieš vieną. Jo, bet aš atsiminu, jisai žinok, tada man atrodo už tą žaidė... Jaunas jis dar buvo. Bet jis irgi... Jaunas buvo dar jisai jaunas, 3-5 metų. Jau. Ne, jisai buvo jaunas ir aš dar jaunas 3-5 buvau. Ir žinok, jisai tikrai porą varžybų įspūdingų turėjęs. Ir be abejo, ir aš neblogai žaidžiau, kaip tik čia mes atkrintamasi ai, nu, žaidėm. Bet kas nepagirs, jeigu ne pas save. Tai žinok, ne, buvo tikrai gera kova ir mes kaip tos pačios pozicijos žaidėjai, tai tikrai turėjom ką veikti vienas prieš kitą. Nu, šaunoliai. O kaip apskritai jūsų akimis bėgant metams pasikeitė Lietuvos krepšinio lygos lygis? Nu, tai vat kaip, kaip atėjo Milašius, tada ir pasikeitė. Milašius, oi, Milašius. Ne, iš tikrųjų ir tikrai Milašius daug davė ir krepšinį, ir šiaip lygis. Atsiminat, anksčiau būdavo, nu ką, dvi komandos, jo, nu, aha, tu ir žinodavai, kad gali pralošti tik tai, jeigu Žalgiris, pavyzdžiui, žaidžia, tik tai rytų, jo gali jo pralošti. O kitiems jau ten triuškindavo po 30-40 taškų, jo. Jo. Nu tai, o dabar pažiūrėkit, su visais reikia kovoti, nu tai tas ir lygis išaugo ir pavyzdžiui, jeigu palyginti finansinį padėtis, jo krepšininkų, pavyzdžiui, atlyginimai, tai jau daug kas svarsto, ar važiuotų verta į užsienį žaisti, arba likti LKL, todėl kad jau supanašėjo ir atlyginimai, ir viskas. Tai taip, čia... ir šiaip tas lygis, sakau, yra daug talentingų ir jaunimo auga, anksčiau vis tiek
jeigu tu talentingas jau, tave kaip mato ir tave jau ima, kiek yra, nebuvo tokio pasirinkimo, kiek dabar. Dabar visas jaunimas profesionalus, visi darbštus, jeigu mažiau talentingas, tai kovotojas ir taip toliau. Tai yra to, kaip sakau, aukšto meistriškumo, gerų jaunimo. Visai kitoks profesionalumas, jeigu taip apibendrintai dabar jo, tikrai. Taip. Man tada yra klausimas, abu turėt tikrai spalvingas karjeras, įvairias komandas išmaišėt ir atskirai žaidėt ir kartu daug žaidėt. Yra kažkoks vat, karjeros sprendimas prisijungti prie kažkokios komandos, kurio dabar galvojat, gal nereikėjo ten važiuoti? Nėra. Nebuvo. Ne vieno nėra sprendimo, kur mes galėtume kažką tai ne taip pasirinkti. Iš kiekvieno klubo, nors ir ta gal ir ne iš geriausios pusės patirtys, gal bet patirtys. Yra taip, visą laiką aš sakau, ir kritika, ir kažkur tai nesėkmė, jinai tik tai duoda tau, tavo karjeroj tik tai plius, jeigu tu moki iš to pasinaudoti, išmokti. Taip. Gerai, o abu tikrai esat žaidę aukšto lygio komandose ir ten ir žvaigždžių tikrai didelių buvo krepšinio. Yra su kuo dar palaikoti ryšius? Be abejo. Daug. Gal galėtume tai vardinti, žinai, nes visada įdomu sužinoti. Minimaliai palaikom su visais. Aha. O su kuo geriausiai tada? Nu, tai... Geriausiai tai su Kirilinka būna pasiskambinam, pakalbam, taip. Kaip sekasi, kadangi jis irgi su krepšiniu, neatitolo nuo krepšinio, Rusijos federacijos prezidentas. Tai, taip. Tai yra ir Serbijos krepšinkų, kur minimaliai bendraujam, šiaip ir pasveikinam su gimtadieniu kokiu arba... Jo, šiaip arba ir svečius nevažinėjom, bet nu, at, visą laiką palaikom ryšį ir ten ir su Graikais, su Niko Zizis, ten pas mane buvo sienų ir su Amerikonais, Sean Stonebrook, Romain Sato Afrikėtis, tai tikrai su Australais, su Davidu Andersonu, nu visą laiką maloniai pabendraujam per socialinius tinklus, pasveikinam vienas kitą, nu... Išlikę šiltis sąjungai. Galima jų vardinti ir vardinti. Taip. Tikrai, nu... Mes tokie žmonės, mes nemėgstam skambaliuot, lysti į akis, tik tai jeigu yra proga kokia, mes suprantam, kad jie turi savo reikalą, savo gyvenimą ir nėra čia ko skambaliuot. Nestovim su šakočiu prie durų vieną savaitę. Taip, teisingai, Pauliu. Tai čia, žinai, o bendrau, jeigu reikia kokios pagalbos, vat, reiskim, kokią maikutę, ar kažkokį tai ten paprašo kokią parašą iš to žaidėjo, tai visą laiką kreipėsi, visą laiką maloniai jie padeda ir suteikia tą galimybę. Gerai, o jūs turėjot tikrai daug skirtingų patirčių, skirtingų komandų. Jau turbūt patys galit pasakyti, kad realiai yra svarbu ne tik tai, kaip komanda aikštelė atrodo, bet kas ten dedas ir už aikštelės ribų, visokie bajeriai, bendras laikas. Kiek tai įtakojo komandą jūsų nuomonė? Tai žinok, tai čia, kaip sakyt, nu, čia kaip, visokių komandų būdavo ir būdavo rimtesnių, buvo ir tokių, kaip pasakyti, ir linksmesnių, neatsakingesnių, bet visą laiką, kuriuose komandose mes būdavom, visą laiką būdavo tikslas vienas. Būdavo laimėt čempionatą arba kažką laimėt. Nu, visos tos komandos, kur mes praėjom, buvo tikrai suburtos tik tai aukščiausiams tikslams. O bet būdavo, supranti, kaip irgi tos vat, dideli klubai, kur jo, Eurolygos klubai, jie būrė komandą neatsižvelgiant tik tai statistiką žaidėjo. Jie būrė irgi įdomysi apie savybės žmogaus, kaip koks žmogus pats. Todėl, kad kartais būna labai talentingas krepšininkas, bet į bijo pakviesti dėl jo charakterio tik tai. Negali žinai. Visi mačiuliai Jonai būti. Ne, nu, mačiulis, jisai iš tikrųjų vat, daug nuomonė apie mačiulį. Apie mačiulį, bet jisai tikrai kaip asmenybė, jisai taip, turi savo charakterį, turi savo nuomonę, bet jisai
nėra tas neadekvatus, žinai, kur jo. Yra, kur neprisitaiko prie situacijų. Jisai gali išreikšti savo nuomonę, bet jisai ir žmogus, kuris adaptuojasi ir supranta situaciją. Blogiausias žaidėjas, aš skaitau, kada kaltina, visą laiką kaltina kažką tai nu, dėl nesėkmių arba dėl jo nesėkmių arba dėl komandos nesėkmių. Randa kažkokį tai, nu, ieško kaltų. Taip, o Jonas jisai nėra toks. Aš žinokit, labai pritariu, nes su Jonu susipažinau per 3-3 vasaros tą turnyrą. Ir buvau kitokios nuomonės. Ir dabar gerus šiltus tokius, žinai, iš jūs palaikom, kart susirašom. Tai tikrai labai šiltas, liest neliečiau, bet taip, tikrai geras žmogus. Iš Karmėlavas, na, iš Karmėlavas negali taip, būti jisai gal, jisai jo, jis, pasi charakteris yra, nu, toks neįlynis, jisai, ypač kada jaunas buvo, dabar aišku, jisai jau patyrės, jisai, nu, subrendės kaip žmogus, jisai, nu, visai gyvenimą kitaip mato. Už sasokų jau nesuka sasokus. No, ten... Jo, šiaip jisai... Ir tikrai galim tik tai iš geros pusės paminėti. Gerai. Profesionalūs krepšininkai Lietuvoje tikrai gana žinomi žmonės. Kiek jūs pačius pakeitė žinomumas? Nu, ta prasme, buvo kada kokia žvaigždžių liga? Nu, šiaip nelabai galim spręsti, nebent 18-19 metų, kada labai didelis dėmesys, kada daug draugų atsirado, daug... Ir tai, tu tai nebuvo pas mus, aš manau, mes kažkaip tai tą lygą praėjom jo, sėkmingai. Jo, šiaip krepšinis mums daug labai davė ir daug kaip mums pasitikėjimas savim. Mhm. Nu, tas vat, žinomumas davė mums pasitikėjimo savim. Mes buvom labai tokie dravus, buvom nekalbus, bet mums tikrai davė... Ir šiaip, tas krepšinis, jisai davė ne tik tai, kad pasitikėjimą, bet ir to pačiu ir atsakomybę. Mes kada kaip dar buvom nežinomi, taip, tos atsakomybės tokios gal nebuvo prieš... Prieš komandą, prieš draugus komandą, prieš visą liaudį, jo, prieš vaikus tos pačius, kurie mato tų pavyzdys. Kada mes tapom žinomi, automatiškai atsakomybė didėja. Ir tu jau negali tą leist, kad tu gali savo leist būdamas nežinomas. Tai o šitą aš manau, skaitau, ir tu žinomas pamatai, visai kitas sluoksnis žmonių, visai kito lygio žmonių, jo. Kur tu galėjai... Krepšinis davė mums daug, pamatėm, pagyvenom užsienį, pamatėm daug kultūrų, kur tikrai nu, daug išmokom, kur tikrai, kaip mes augom Sovietų Sąjungoje, tai supranti, nu, buvo kitoks biški mentalitetas, buvo gal vertybės kitokio gyvenimo, buvo taip, nu, o kada pavažinėjom, pagyvenom kitur, tikrai, nu, ta mums labai, labai, labai vertinama ir... O grįžtant prie žinomumo, tikrai daugybėj projektų sudalyvaujat, filmuojatės ir į televizijos projektus. Nori į tai žiūrit, ar daugmaž kviečia, tai einam, ar jums ir patiems yra malonu? Ne, tikrai mums tikrai mes maloniai. Supranti, Pauliu, mes visą gyvenimą mėgdavom bendraut. Mums net būdavo net ir šeimoje žmona sakydavo, kam jūs ten su tais bendraujat, arba sutinki gatvėj žmogų ir tu stovi 10 minučių su juo bendrauji, ten žmona šala kur nors. Nu, žinai, o jinai kitas žmogus, man tikrai įdomu pabendrauti su žmogu. Supranti, mes visą gyvenimą pragyvenom tos krepšinį, jo, nu, taip. Krepšinį, viskas komandoj, ten viskas tvarkuoja, jo, iš kitų šalių, bet... Ką mums vat, įdomu, mes tokie žmonės, kur mums nu, įdomu pabendrauti su iš kitos srities žmonėmis, išmokti iš jų kažkokio tai kitokių dar dalykų. Ir tas mums, nu, mes visą laiką išklausom žmogų, žinai, nebijom paklausti kažką, tai, nu, vat, o kaip čia vat, pas jūsų srity, vat, pas jūsų tos... verda visą virtuvę tą, nu, žinai, nu, mums labai įdomu, todėl mes ir su mielu noru einam. Jeigu mums nebūtų
nepatiktų, tai tikrai neėtumėm. Taip, ir tam dar priežastys būtų, jeigu daleiskim, tau nepatinka, vieną laidą nusifilmuotum, antrą ir jo. Pagal žmogų jau aplamai matosi, ar jam patinka, nepatinka, taip. Ir tave jau daugiau nekviestų. Sutinku, Pauliu. Sutinku visiškai. Taip, ir kada kviečiamas esi, dar sako, labai faina, jūs patinkat žmonėm, jūs labai su jumis malonu dirbt ir mums malonu. Klausimas apie laimėjimus. Esat tikrai ir medalių laimėję, ir trofėjų laimėję. Kuris kiekvienam iš jūsų trofėjus asmeniškai yra brangiausias? Nu, gal turit tokį? Žinok, turbūt su rinktinė maloniausiai, bet ir klubiniai, irgi apdovanojimai visą laiką bus verti, nesvarbu, ar tai didelis apdovanojimas, ar čia LKL, ar čia sostinės krepšinių lygoj, pirmą vietą vis tiek malonu. Malonu tu... Net 3-3, kada žaisdavom kieme, tai irgi tie visi laimėjimai būdavo visą laiką malonu. Bet vat, aš sakau, vat, mano toks, kur aš tikrai didžiuojusiu ir tai čia, aišku, auksas, Europos auksas, tai čia, nu, tada, kada dar laimėjau, tai taip nevertindavau, tai galvoju, nu, laimėjom, nu, o dabar, vat, kai praėjo 20 metų, tai beveik, tai okay. jau tikrai, vat, vertinu ir... O. Aš kažkurį iš jūsų vis sutinku prie namų, prie krepšinio mokyklos. Sūnus žaidžia krepšinį. Prie kokios krepšinį vakarėjimo? Birželio gatvė. Taip, taip. Tai norėtumėt, kad sūnus irgi pasuktų, vaikai, kad pasuktų į krepšinio pasaulį? Žinok, aš sakau, jeigu vaikam patiks tas krepšinius, kaip patinka mum, ir kažkiek tai pasieks, tą lygį su malonumu norėčiau. Kadangi mes, nu, tikrai, ne tik tai, kad, aišku, atiduodi savo sveikatą, bet ne tik tai, kad finansiškai daleiskim, mes mums pasisekė, mes gerą traukinį įlindom, dar uždirbom tą kapeiką, nors mes ir neuždirbdami taip pat žaistumėm. Bet viso pirma, tu turi galimybės pamatyti kažką kito. Tu turi galimybės išvažiuoti, pamatyti kitos šalis. Aišku, yra sričių kitur. Kitokios profesijos, kur tu gali tą patį pasiekti. Bet jeigu žmogui patinka žaisti krepšinį ir jisai dar turi galimybę kažką tai pamatyti, pasiekti ir iš to tobulėti, tai... Ne, tikrai, ne? Bet jo, aišku, būtų malonu, jeigu jie pasiektų aukšto lygio. Nu, tai ir būtų mums tikrai malonu, bet... Bet mums maloniausiai būtų, jeigu jie būtų laimingi ir jaustusi reikalingi bet kokios specialybėj, bet kokios srityje. Tiesiog, kad būtų laimingi tai, ką daro, jo? Taip. Supratau. Ir ne visi gi laimingi nuo to krepšinio, nu, tai žinai, nu, čia turi sutapti viskas, kas įmanoma ir charakteris, ir meilė, ir įgūdžiai, ir viskas, nu, sėkmė. Tada klausimas, ar esat kažkada jūs susipykę, bet taip rimtai? Kaip rimtai, nu, iki muštinių čia rimtai ar nerimtai? Iki muštinių. Nu taip, būdavo, mes iki 16 metų, tai mes lupdavomės. Španų gaudavo. Nu kaip lupdavomės, gaudavai, muždavai tai, mane. Nu. Kuris gaudavo? Da, aš, nu tai jaunesnis, nu tai... Tai su kačiala, kaip gaudavai, tai per kuprą. Su patelnė, nu. Ne, šiaip muždavom dažnai, bet mes kas gerai pas mus būdavo, kad mes galėdavom susimušt, aš apsimėtų, kad oi, broli, baig, ten viskas. Tai tu apsimėstavai? Nu, oi, broliukai, atsiprašau, kur tau skakas, žinai, jau gaila automai, žinai, nu tokia būda, muši ir gaila, žinai. Bet taip atsimenu. Muždavomės ir taip smūgioju, bet ne iš visų jėgų. Pasaugai dar. Taip, pagąsdint tokius. Gerai, tada klausimas. Žinot, kuris iš jūsų daugiau Eurolygų yra taškų pelnės? O, tai brolis. Per bendrai? Bendrai. Ai, ne, gal...
Tai brutu, ta prasme, tai tu daugiau... Per visą karjerą Eurolygą aš turiu. A, tai radęs, kiek metų Eurolygoje? Aš Eurolygoje žaidžiau. Ja, aš 7, man atrodo, metus. O tu? O, nežinau, aš Eurolygoje. Matai, aš tada Rusijoje kiek 3 metus, kai tik Ulebo taurėje žaidėm. Kokio? Teletabio? Teletabio taurė buvo tokia. Ir paskui Eurolygą. Tai... Ai, palauk, aš paskui dar į Budivėlniką išvažiavau. No. Ten tai niekinai gal... Marijanovičio. Gerai, gerai buvo. Niekinai Marijanovičio. Nu, palauk, tai nežinau. Tai, tai brolis gal... turbūt gal. Jo, tai, Dariušas pelnė 1172. 1172. A, 172. Tai o Kšištotas pelnė 1314. Tai aš daugiau. Tai Kšištofas daugiau. Tai. Eik, tai salaga, ta. Aš buvau geni, aš komandinis žaidėjas būdavau. Tau ne tik taškai rūpėjai. Taip, aš ir gynyboje atidirdavau, ir dar asistų dalindavau. Oi, bliamo, dar mokinį mane krepšinį žaisa. Gerai. Turėt be Žalgirio komandą, nu, kur ateidavai į rūbinę, nu, praktiškai balių, žinai, ant tiek smagu, kad nesinori eit patreniruotis po varžybų namo. Tai kiekviena tai komanda. Kokia... Bet, o, tarkim, gerai, kiekviena komanda, o kuri komanda rimčiausia buvo, nu, iš rūbinės, kur ten... Iš, žino, kur, pas mane tai kur Jaska būdavo. Atsiminu, kažką valandą iki varžybų, vaikit ten, jo kelius, koncentruokitės į varžybų. Visi, jau toks treneris būdavo. Jo, paskui tai, Kaukienas. Kaukienas jau galia gėlę karjeros. Maldos ten viską. Kaukienas duodavo Vilniuje. O klausykit, irgi. Žaidėt su Jasikevičium, kuris dabar yra nu, tikrai vienas geriausių trenerių Europoje. Jau tada matęs, kad jis bus tai, treneris? Tai jis ir būdavo aikštelį, būdavo jau treneris. Nu, tai mes jau, jeigu atvirai, taip, nu, supranti, kada tu išinėjai aikštelį, nu, tu vis tiek klausai, klausai jau... Ne treneriai, o klausai Šarą jau vis tiek, jisai su kamuliu, jisai viskas ten, viską paaiškins, kur nubėgt, kur atsistot, kada gaudyt kamulį, ką daryt. Nu, taip, jisai tik... labai gerai su treneriu įsilėdavo net ja. Per video peržiūros, kokie susirinkimas. Padiskutuodavo jie, jo? Taip, diskutuodavo taip. Ir siūlydavo savo variantų visą laiką, ja. Kadangi jisai matydavo jau tais laik, ne aš jau nesakau, kaip jau brandos metuose, kai žinai, kad krepšinko, bet jisai jau dar jaunas būdamas, ten 28-27 metų jisai jau turėdavo ką pasiūlyti treneriui. Taip, ir jisai supranti, ką pasi labai buvo konektas geras. Konektas su treneriu, jisai visą laiką, nu, ant tiek įsisavindavo trenerių tos sistemą visą, kur jisai, nu, sugebėdavo pernešti visą į aikštelę. Aišku, dadėdavo ir savo ten triukų, bet tikrai, nu, tikras žaidėjas, kuris galėjo, nu, sukonektinti su treneriu. Jo, o pavyzdžiui, apie rinktinę kalbant, yra... Didelis spaudimas, nes skaitau debiuto. Nu, debiutuot rinktynėj, man atrodo, visiems yra kažkoks spaudimas. Bet kokios buvo rungtynės, kada buvo didžiausias jaudulys? Gal kažkoks finalas, gal kažkoks bronzinis finalas? Tai, kad, žinok, rinktynėj kaip tik debiutinis, kaip tu debiutantas, kaip tik mažiausiai atsakomybė. Didytos, nu, tokio, atsakomybė dažniausia, kada tu esi pagrindinis ir tavo tikslai vežti komandą. Žinai, kad tu turi būti formai, tu turi būti nepavė, bet ne visą laiką gaunasi tą, žinai, bet kad didelio spaudimo šiaip nėra taip, kadangi tu spaudimas iki įžengimo į aikštelę. Jo. Kaip tu įžengi į aikštelę, tu pamiršti apie spaudimą, apie viską, aš nežinau, kaip kiti krepšinkai, jo. Bet man vat, asmeniškai būdavo taip. Iki varžybų yra jaudulys, yra atsakomybė ir kaip įžengi į aikštelę, tu jau kaip kareivis. Varai, darai ką kareivis. Jau dulis gerai. Tai. Viduriavimas jau blogai. Galiu paliūdyti šitą. Jo, jau dulis gerai, kadangi reiškia tau rūpi. Ir komanda, ir tavo asmeninis rezultatas, ir komandinis, ir visos Lietuvos. O viduriavimas reiškia, kad sena mišrainė. Ne, iš tikrųjų yra tas nedidelis žingsnis, trumpas žingsnis iki
to jaudulio ir viduriavimo tikrai, kadangi kada tu išeini, žaidėjas išeina pabalės ir šaltos rankos, šaltos koja, kur tavo atrodo kojas cementinis, jau tai, nu, negerai. Jau, aišku, gerą vieną dalyką gal padarai ir kažką, tai tau atsiranda jau tas visas kraujotaka jau pakilo, žandukai jau atrodo jau nepavargęs. Atrodo jau nepavargęs, bet jo, tai, bet yra tikrai krepšinkų, kurie sunkiai susitvarko su savo to psichologija ir... O tada mano paskutinis klausimas. Turit atminti įstrigusias rungtynes, dėl kurių labiausiai apmaudu yra? Jo. Yra. Man, man pavyzdį. Man prieš Italiją, prieš Italus, tai 2004 olimpiada, pusfinalis prieš Italus. Kur jau visi kur tikėjo, mes, žinai, kad kur bus. Kur tikėjo ir vat, jo. Ne, šiaip tokie taip, kur pralošėm ir mes Eurolygos finalą kažkada tai pralošėm su CSKA prieš Olimpikosą laimėtos varžybos praktiškai, bet šitos nėra taip apmaudu, kadangi mes mes kažkiek tai ir sėkmė nuo mūsų atsisuko, bet man apmaudžiausia būdavo tokios varžybos, kaip aš jaučiuosiu ne pat savimi ir ne tiek duodu naudos komandai, kiek galėčiau duoti. Ir aš tada net nepavargęs baigėsi rungtynės. Jo. Tu toks jau tiesi net nepavargęs ir žinai, kad tu neįsikrovęs ir tu žinai, kad galėjai tu daugiau duoti. Taip, tu neadavėjai tą. Aplinkybės gal pradžioje kažkur tai nepasisikė, gal kažkur tai komandos draugai nepamatė tave lasę, gal kažkur tai tu pats iniciatyvos nesijėmėjai, žinai, ir tos va tokio galva paskui pavaržybo buvo. Dėl asmeninio žaidimo, žinai. Dėl asmeninio žaidimo ir kada pralošė komanda. Okay. Ir tada galvoja, nu, jopštvai liok, tai reikėjo nuo pradžios, bam. Kokie čia šansai ateina, vyrai man mašiną atgauti? Bet čia ateina su patirtimu viskas. Kokie šansai man mašiną atgauti? Blemba patiko, žinok, mašina. Čia tavo, čia ne tavo. Čia stitibė. Mano, žinai, iš kur. Tai ačiū, Lukai. Ačiū tau. Malonu pakalbėti visada.